Šiandien yra antradienis ir mes vėl vykstame į trumpą pažintinę kelionę po Lietuvą. Juk Lietuva maža šalis, bet tokia didelė, kai pradedi ją atrasti. Be abejo, jis slepia tiek paslapčių, kad net dažnai keliaujant, čia vis vien atsiveria kažkas naujo ir įdomaus. O ypač gamtos mylėtojams vis dažniau atsiveria neatrasti Lietuvos kampeliai. Vienas jų Girinio pažintinis takas Krekenavos regioniniame parke, kviečiantis į trumpą, bet prasmingą žygį. Vos 14 km nuo Panevėžio nutolęs, Girinio pažintinis takas išties gana išskirtinė vieta, kur gamta, istorija ir edukacija susilieja į vieną įsimintiną kelionę po Krekenavos regioninio parko širdį. Pravažiuojame Krekenavą, nedidelį miestelį Panevėžio rajone, kelio Panevėžys Kėdainiai pusiaukelėje, ir netrukus pasiekėme Krekenavos girininkijos teritoriją. Būtent čia ir yra minėtasis Girinio pažintinis takas. Takas yra įrengtas Krekenavos girininkijos Varnakalnio miške, Krekenavos regioniniame parke, Panevėžio rajone, netoli Krekenavos miestelio, kaip jau ir minėjome. Taip, šiandien yra Liepos 8 diena, mes atvykome prie Krekenavos girininkijos, būtent netoli girininkijos yra įrengtas neilgas, tačiau įdomus pažintinis takas, vadinamas Girinio takas. Takas yra žiedinės formos, galima jį nesunkiai apeiti ir susipažinti su miško istorija, kitais įdomiais dalykais. Ir taip pat netoliese yra vadinamasis Rapalo akmuo. Mes taip pat jį apžiūrėsime, aplankysime, ir žinoma papasakosime. Takas yra maždaug 600 metrų ilgio, taip kad yra nedidelis. Rapalo akmuo taip pat yra maždaug už 300 metrų, taip kad šis takas nereikalauja daug laiko, praktiškai per pusvalandį jį galima puikiausiai apeiti ir su juo susipažinti. Ir netgi tam nebūtina skirti visos dienos. Tačiau tikimės, kad tikrai įdomu, naudinga, ir taip pat prasminga pasivaikščioti ir tuo pačiu, kaip visada, praturtinti savo žinojimą, susipažinti su įdomiais dalykais. Pirmiausia, takas pasitinka lankytojus, supažindindamas su tam tikromis taisyklėmis, kas tai yra miškas, kokia yra miško sandara, kaip reikia elgtis miške ir panašiai. Takas driekiasi per Varnakalnio miškingą šlaitą šalia upelio, tad lankytojams atsiveria išties natūralūs Nevėžio intako slėnio vaizdai. Takas buvo sukurtas kaip mokomasis ir pažintinis objektas, siekiant supažindinti lankytojus su miškininkystės principais ir ugdyti sąmoningą santykį su gamta.
Tikrai neverta skubėti. Einant miško taku galima stabtelėti įrengtose stotelėse, kuriuose įdomiai ir aiškiai pateikta informacija. Stotelių yra 5. Kiekvienoje stotelėje galima rasti pažintinės informacijos apie mišką, medžius, miško apsaugos priemonės, kirtimus. Na ir žinoma, puiku pasiklausyti miško garsų. Takas supažindina su miško ekosistema, dažniausiai Lietuvos miškuose aptinkamomis medžių rūšimis, miško ardais, pagrindiniais miško tvarkymo principais ir žinoma gamtos apsauga. Tako pradžioje ir pabaigoje yra įrengtos poilsio zonos, pavėsinės, suoleliai, takas pritaikytas edukacinėms veikloms, yra įrengtos informacinės lentos, kuriuose pateikiama informacija apie miško augalus, gyvūnus, miško sluoksnius, žmogaus veiklos poveikį gamtai. Itin įdomi kita stotelė, kuri pateikia informaciją apie miškų kirtimus bei medienos matavimą. Pavyzdžiui, kaip matuojamas medienos tūris. Būtent galima sužinoti, kas yra kietmetris ir erdmetris. Pavyzdžiui, 1 kietmetris tai 1 kubinis metras tikros medienos tūrio, be tarpų tarp rąstų. Kitaip sakant, tai yra tikrasis arba grynas medienos tūris. Einame toliau, būtinai įlipsime į bokštelį, regyklą. Nuo čia atsiveria tikrai vaizdingas Linkavos upelės slėnis ir, žinoma, skardis. Kaip jau minėjome, šalia stotelių išties galima pailsėti ir prisėsti ant suolelių, o slėnyje yra įrengta laužavietė. Ir pagaliau randame girinio trobelę. Būtent tako pabaigoje stovi girinio namelis, pavėsinė. Ir čia eksponuojamos miško žvėrių ir paukščių nuotraukos, taip pat jaunųjų miško lankytojų piešiniai, įvairūs kūrybiniai darbai. Ši trobelė išties veikia kaip kulminacinė stotelė. Ir tai yra pažintinio tako iš esmės pabaigos taškas, paskutinė stotelė. Žinoma, čia galima ir šiek tiek ilgiau užtrukti, tiesiog apžiūrėti visą pateiktą informaciją. Tako pabaiga, iš esmės čia yra pabaiga, žymi būtent netoliese prie skardžio pastatytas suolelis su poeto Maironio žodžiais. Čia pažintinis takas, žinoma, ir baigėsi. Tačiau netoli girininkijos yra įrengti žvėrių aptvarai, kuriuos taip pat galima aplankyti. Tvaruose ganosi danieliai ir muflonai, tačiau prie tvaros šie ateina gana nedrąsiai ir juos pamatyti ne visuomet pasiseka. Mediniais laiptais taip pat galima
nusileisti nuo skardžio ir apžiūrėti upelį. Būtent Linkava, nedidelis upelis, tai yra Nevėžio upės kairysis intakas. Einame apžiūrėti Rapalo. Akmuo Rapalas tai valstybės saugomas gamtos paveldo objektas ir žinoma gamtos paminklas dešiniajame Linkavos upelio krante, Linkavos hidrografinėme draustinyje. Akmuo tiesiog yra dalinai įsmigęs į žemę, todėl matoma tik dalis jo tikrojo dydžio. Akmuo yra ledyninės kilmės riedulys, kuris atspindi paskutinio ledynmečio palikimą regione. Akmuo Rapalas maždaug 15 metrų apimties, 2,5 metro aukščio ir 5 metrų ilgio ir 4 metrų pločio akmuo. Tikrai didelis. Girinio pažintinis takas, nors ir trumpas, bet turiningas maršrutas, tinkamas visiems besidomintiems gamta. Išties tai puikia proga susipažinti su miškininkystės principais, pasimėgauti ramuma šalia Linkavos upelio slėnio ir pamatyti nuostabias natūralių kraštovaizdžių detalės. Ir visa tai vos pusės valandos žingsniu. Taigi, kas tą vietelę aplankys, tai rankai ačiū pasakys. Kuris suolelį tašė, kalė, čia taip malonu ir ramu, pripildo paukščiai čiulbimu, tą žalę be pastogio salę. Poeto Maironio žodžiai. Aplankius Girinio taką, lieka ne tik įspūdžiai, bet ir savotiška ramybė, kurią dovanoja miško tyla. Šis takas primena, kaip svarbu kartais sustoti ir išgirsti gamtos balsą. Iki kitų puikių kelionių.